la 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 la. Jeigu yra labai skirtingi žmonės, dar geriau, jeigu jie nepatinka vieni kitiems. Ir nu, tarsi, vadinasi, jie žiauriai yra skirtingi, vadinasi, tuo kūrybiškesnis ir to, nu... Skirtingumas nereiškia, kad vertybės skirtingos. Tai trumpai pasakyti, kas svarbu komandai? Tam tikros bendros vertybės jos turi būti. Kaip Karoli, sekas? O kas strateguoja? Planą. Kokį planą? Vaidinimą planą. O ką vaidinsi? Pamatysi. Kada? Lemtingas momentas. Vienai komandai atėjo maksimalių žmonių. Taigi, kas bus antrieji? Ir trečiai. Dabar komanda turbūt, kuri dar nepasirodė, jau čia daugiausiai adrenalino, tokių yra trys. Taigi, pakelkime įtampą. Dabar pasirodo. Pasirodo dabar. Dabar pasirodo. Nes viena mergina ir viena šiuo. Galvo. Rezultatas panašus, jeigu taip bendrai taškus skaičiuojant, tai laimėjo jūsų komanda finalą. Čia pagalvokite. Ačiū. Tai gerą laiką ir dabar norite paploti net jūsų savo. Iš tikrųjų patiko kiti vaidinimai. Sunku pasakyti, kas nepatiko. Gerai, baigė pirmą kartą filmą kūrimą. Ir daug buvo ekspromto. Ir labai esu nustebęs, kad tas ekspromtas buvo visai gerai vertinęs. Kaip super. Šitie mokymai buvo labai gerai, valio! Ačiū labai. Va taip.